Labą vakarą dar kartą visiems mėlyjams krepšinio mylėtojams. Kompensa dovanojo transliaciją iš Alitaus, kur šiandieną vietos Wolves priima 7bet Lietkabelio komandą. Alitaus arena stambių planų. Saulė, šviesa, šiluma, meilė ir džiaugsmas Alitui. Drasus Čianako sprendimą, praranda kamuolį Juškevičius, Rukštavičius ginasi prieš Keiverį, greita kontrataka ir silpnaja dešinė ranka. Deriniai. Kiulėme iš trijų taškų zonos, kalbėjo apie Estą Kestutis. Kiekiai ploja, Čianakas. Taip, kaip jaučia Rukštavičius. Keiveris, wow! Na, čia jau Wolves reaktyvinis variklis, svarbesnė komandos dalimi tampa, ką vadin? Tikrai taip. Darimą klausimą Keiveris. Ir iš viršo, ir vėl kūlomės klaida. Keiluras ir gerai ginasi Džemelas Morisas, Juškevičiui atiduotas kamuolys. Ir šeimininkai jau priekyje. Paskiria trys taškai. Duffy. Ir pataiko iš trijų taškų zonos Paulius Murauskas. Traukia, ištraukia kamuolį Kristupas. Taip sukurdamas dar vieną šansą draugams ir tuo naudojasi Adas Juškevičius. Adas Juškevičius. Prie tritaškio linijos. Popovičius puikus perdavimas ir ilgas perdavimas kairė ranka. Išprotės Juškevičius. Keiluras Veručka. Ir čia Duffy labai jau lėguoja. Visai, aišku, Keiveris kartais pataiko, visai neblogai, bet tik kartais. Golomonas, trys taškai. Praktiškai veida Keiveriui. Prieš tai nepataikė nieko. Golomono ir variantų argentinietis apsiginti neturėjo. O štai čia tokia ataka. Keli labai tiksliai, užmeta kamuolį idealiai. Būna užtvar Rukštavičiai. Oi, kino paketo idealiai. Mantas Rukštavičius, va čia tai galva kaip kompiuteris. Yra šeimininkų žaidėjas, yra Adas Juškevičius, 10 taškų. Nebūdinga beručkai gynybos klaida į dešinę stiprę. O, koks nepastebėtas gulėmėjos perdavimas. Aktyvi Taylor'o gynyba, perimtas kamuolys ir 2 taškai iš pokrepčio. Keiveris prieš kūlėmėje. Čia jau Keiverio taškas, čia jau Keiverio taškas. Ir tokie metimai yra tiek daug iniciatyvos, bet šiandien irgi tip-topais patiliukai jau yra pelnės 9 taškus. Štai kaip užtikritai po krepšių sužaidžia Džemelas Moras. Keli, Žemaičių, Tayloras, Juškevičiui, 3 taškai. Ir Tayloras, ką reiškia patirtis? Kitas žaidėjas, Želko Šakičius, nieko panašaus į tai, koks jis kažkada buvo. Juškevičius. Jis tiesiog yra. Partneriai nėra Delijos aikštelėje. Golomanas. Logiška, juk žais per baudos aikštelę. Čianakas, logiška. Koks sunkus metimas. Įsuka. Keiveris. Ir čia jau Keiveris, kiek jie, tokie metimai po driblingo iš vidutinio. Ir visi 4 pramesti metimai iš žaidimo. Žemaitis. Ir žema, kokie ilgi žingsniai. Kristupas aukštai, kaip aukštai kyla. Duffy. Wow, koks perdavimas. Wow, Jordanas Duffy prisistato Lietuvai. Maldūnas liko su Keiveriu. Keiveris. Meta per Maldūną. 3 taškai. Ir tai gali būti lemiamas šiuo. Taip, Morisas iš labai toli, pro šalį ir tai yra viskas. Alitaus su Wolves krepšininkai triumfuoja po labai atkaklios kovos. Iškovoja 18.